Kas nepavyko šiandien? Viskas pavyko. Viskas labai buvo puikiai, gerai žaidėm. Vykdėm žaidybinį planą, aišku, buvo momentų, kada nežaidėm gerai, kada, sakykim, antrą kėlinuką, bet tai normalu yra. Nes CSKA yra labai gera komanda. Nu, sakykim, ką iš mūsų pusės mes daugiau padaryt labai sunkiai kažką galėjom. Kas jūsų manimu liepia pabaigoje paskutinės porą minučių? Pirmavot vienu tašku, paskui porą atakų nesėkmingai susiklostė. Nenoriu aš daug šnekėti, nes paskui prisišnekėsiu labai, bet viskas aišku, kas čia buvo, tas pats Berlyne buvo. Likus 40 minučių prasidėjo viskas. Kai pralindai po kašę, ar ten irgi viskas buvo švaru? Tada nežinau, ar buvo bauda iš tikrųjų. Kad žingsnių nebuvo, tai aš taip pat negaliu jausti, bet man savo, kad niekas nebuvo. Nu, sakau, nėra čia ko šnekėti, nes prisišnekėsiu. Nes jūsų geriausia rungtynių čia zona, ko gero? Jo, gerai sekėsi, neblogoj formoje esu ir treneris, kaip sakant, pasitikė ir sakykim, Demantidis sudarė labai daug gerų progų mesti ir pasisekė tie metimai. Sakau, mes žaidėm gerai, mes turėjom labai aiškų žaidybinį planą, mes viską padarėm, mes neturim ko pikti ant savęs, bet negali kartais aplošti, kai žaidybiški daugiau negu 5-5. Dar kartą įrodė, kad tikrai dar neturėjo savo paskutinio žodžio, tai dar gal vienas final kūras bus. Nežinai, sakau, čia žinai, tokių dalykų negali nieko žinoti, nes nežinai, kaip bus gyvenime. Visą laiką reikia, į kiekvienas rungtynės, aišku, taip nebūna, bet reikia stengtis atsinešti kaip į paskutinės. Tai labai jau skambu žodžiai mano, bet taip iš tikrųjų yra, žinai, nes niekas negarantuoja, kad daugiau išloši kažką, kad žaisi kitam final fore, galbūt tai viskas, niekada negali žinoti. Sezonas eina į pabaigą ir lieka gal porą savaičių ir rinktinė neuž Kaunų. Ar turėjo laiką apie tai pagalvoti, ar kažkokį sprendimą priimti? Šnekėjau su Kestu prieš savaitę ir jisai žino mano poziciją. Ir ta pozicija yra tokia, kad turiu jam atsakyti ganėtinai greitai ir nežinau, ką atsakysiu. Tikrai jaučiu, kad galiu kitą sezoną nelabai patemti, jeigu visą vasarą žaisiu. O iš kitos pusės labai norisi žaisti rinktinėje. Tai tokia yra dilema. Kažkada reikės apsispręsti, nes žinau, kad tikrai biškai per ilgai aš čia mastau viską ir taip toliau, nu ir ką žinau. Kai bus, tai bus, reikės jas po Final Four šnekėti su šeima ir nuspręs. Sakau, aš jau tuos pliusus su minusu dėlioju labai ilgai ir aš žinau, kad aš jau 20 kartų esu Kemzūras atsiprašęs, kad nedaudu tikslaus atsakymą, nu bet sakė, šiai tai suprantama. Tikiuosi. Geriausias Final Four žaidėjas, koks tai jausmas apskritai? Geriausias tik tie, kad nelabai šiais kartais nervavausi. Labai kažkoks ramus buvau ir, nežinau, šiaip vis laiką prieš Final Four vis tiek daug nervų ir taip toliau kažkaip labai ramiai buvo viskas. Ir džiaugiuosi, kad pavyko sužaist geras rungtynės, bet iš tikrųjų iš kitos pusės nėra ko džiaugtis, nes važiuoji namo arba, kaip sakant, dar žaidi dėl trečios vietos, tik tai sekmadienio, ne dėl pirmos, ką tikrai... Manau, kad nusipelnėm daryti. Jeigu sveikas būsi taip, kodėl ne? Manai, kad reikia palsėti? Palsėsim, jau pabaiga karjeros neuž Kalnų, spėsiu palsėti paskui. Kai baigsiu karjerą, žinau, kad labai pasilgsiu šitą žaidimą. Tai lauksim kitam finalo ketvirtį. Duok Dieve. Daug dievų. Daug dievų.